Taip ir mūsų senoliai nuo neatmenamų laikų braidė po miežių laukus. Čia pradžių pradžia, čia gimsta dievų gėrimas alus. Bet dar reikės pralieti daug prakaito, kad gintaro lašai būtų išlieti po dievų kojomis. Reikės miežius pjauti, džiovinti, mirkyti, daiginti, vėl džiovinti, trainomis sumalti, salinti, košti, rauginti, brandinti. Alučio gamybos kelias ilgas ir juo nepaskubėsi. Su alum, kaip ir su kita gyvybe, moka susikalbėti tik gerai jį išmanantieji. Dievs, žmogo, mėlėje, be galą, jam iš grobą padarė Dievą. Pamatė, kad žmogui danega, iš miežio padarė alą. Apie pynę pynėsi dainom sutartinio. Pirmučiaus buvo als, paskiau buvo žodis, iš alos pasaulis atsirado. Užtat pušiai dieną, marga pasaulio, gražiausios pradžios, ieškok pasvaly, alos kubily. Kur jaučs iš miesto gerba išlypės, aptaisyt svainykas apylį, lika velykos jis būtų sėkmynės, linksmiau šventė be galo. Vis parto alą. Lyg amžinybės rate tūkstančius metų sukasi užkeiktas alaus kelio ratas. Tik tam, kad gintaro lašai būtų nulieti po dievų kojomis, o šie paskui dovanotų derliaus gausą. Iš kubilą atnešam su daigintus šito saliklinius miežius ir ruošiam vytinimui. Sudedam tokioj patalpoj, kad būtų skersvėjai vėjelis, kad galėtų, kaip sakant, jie džiūti. Džiūna kažkur tai 5 paras. Jau kaip sudžius, tai tada jau juos, tuos grūdelius nutrindavo rankytėm. Susirinkdavo vis šeiminėlą ir rankytėm nutrindavo šitos grūdelis, kad neliktų šitų ūselių. Nes tie ūseliai duodavo prieskonį ir negardžą laistą išeidavo. Visais laikais kiekvienam miestelėje, ypač mažesniam, kur vykdavo alaus gamyba, vieni iš pagrindinių žmonių, aišku, būdavo kunigas, mokytojas ir malūnininkas. Šiuo metu esame Balsių malūne, kur visi Pasvalio rajono aludariai atveždavo savo saliklą sumalti. Balsių vandens malūnas statytas 1764 metais. Tai vienas seniausių vandens malūnų šalyje, saugomas istorinis paminklas. Jo įrengimai neišliko. Restauruotose patalpose įrengta svetainė, poilsiavietė. Balsių vandens malūnas įsikūręs tik už 4 kilometrų nuo Pasvalio, Lėvens upės vingyje. Jam pradėjus veikti, čia sukosi 3 girnos, veikė Vilnų karšykla. Pastatas kvadrato formos, pamatai ir sienos sumūryti iš skirtingo dydžio lauko akmenų. Vandens malūną statė vietiniai meistrai. Lietuvoje žmonės seniau alų darydavo namuose savo reikalams. Šeimos šventėms pažymėti, o po dienos darbų atsigaivinti, svečiams ir kaimynams pavaišinti. Tikrieji aludariai dažnai praktikuodamiesi sukaupdavo didelį alaus gamybos patyrimą, tačiau daugelį savo gamybos būdus laikė paslaptyje. Garsas apie tokius specialistus toli pasklisdavo. Į juos kreipdavosi žmonės artėjant šventėms, darbų pabaigtuvėms ar vestuvėms, kad už tam tikrą atpildą padarytų ir jiems to skanaus gėrimėlio. Nu va, pradėsim, kaip sakant, alos gamybo.
pirms proces selyklą užplikiams. Nu tai ko, Roma dabar salysėm? Taip. Na va. Ir visą laiką reik visą laiką pamaišyti. Kad vienodą, kaip sakant, iš tą grūdelę išsunktų šito, kaip sakant, viso gerumo, viso saldumo. Tu, Romai, pamaišyk, o aš papilsiu. Na va, kaip gražiai mum išein. Uždengsim. Galvusi. Šiltai. Turi būti visą laiką šiltai. Ir aus mėgst, kaip sakant, ramybė. Tai mum 3 valandas reiks palikti, kad jos būtų ramė. Ramė. Žmonės kalba, sakysim, tas at aukštaitijos alus, Pakruojis, Biržai, Pasvalys. Sako, vieno bokalo per mažai, dviejų per daug, bet iš kur yra teisybė. Nu, jeigu geras alus, teisybė. Teisybė. Žiūrint, koks tas bokalas, nu seniau bokalas buvo didelis, dabar jau tik stiklinės. Stiprumą nieks nežinodavo, nu taip jau palei laipsnis, kiek tų laipsnių. Nu, palei bokalas, nu taip atidavo. Vieno per mažai, dviejų per daug, bet ne visur toks būdavo. Būdavo jis stipresnis, stipresnis, kaip koks padarydavo. Kiekvienam kiem kitoks alus būdavo. Vat pasigaminti normalų, naminį, gerą alų, kiek reikia laiko ten su rūgimu, su brandinimu, su viskuom? Jeigu pradedant nuo salyklą, tai daug laiko reikia. Bet kadangi yra salykla nusipirkti jau gatavą, nu, tai viskas greičiau. Taip, dvi paros išeina. Bet vis tiek gaunam jauną alą. Taip, jauną. Ir aišku, tada jau geriau pabrandinti. Pabrandinti? Kiek brandinimas, nu, tai būdžiama maždaug laiko. Nu, tai dar keletą dienų. Keletą dienų pastovėjęs ir viską ne. Lietuvos aludarystė labiausiai paplitusi šiaurės Lietuvoje, Aukštaitijoje, kur be 10 legalių alaus daryklų alus gaminamas bemaž kas antroje troboje savo reikmėms patenkinti. Nei viena lietuvių šventė ar talka nebuvo įsivaizduojama be alaus. Geriausias kaimo aludaris netgi būdavo atleidžiamas nuo visų pareigų, kad galėtų paruošti alaus darbų pabaigtuvėms. Alui gaminti būdavo atrenkami tik patys geriausi miežiai. Nes, kaip žinia, geras miežis – geras alus. Lietuvoje yra labai daug aludarių, kurios turbūt žino visa Lietuva. Ir paminėkime tokias pavardes kaip Valentas Vaškevičius, daugiau žinomas kaip Šnekutis, Antanas Kontrimas iš Telšio. Bet šiandien esame dar pas vieną legendą, pas Ramūną Čižą. Tai va, tėtė, kai mokina. 15 metų suėję, tėtė ir darė bravarą duris. Sako, Ramūnai, dabar dirbsime alų. Tai miskiu, taigi viskų jau rodė, viskų žinau. Ale tada jau buvo uždarytas durys ir parodytas jau taip alus, kaip mūsų daromas. Tai visiems baisiai įdomu, kai makina taip, kad šitam piršti reikia laikyti pusį valandas, šitam piršti reikia laikyti valandų, šitam piršti reikia laikyti dar pusį valandą. Jau šitais laikais einu per rimtų bravarų, žiūrėt, jis mandrai vadinamas technologinės pauzės. Vidmak, žinai, šitas technologinės pauzės. Tai vat kas įdomu, žmonės neturėjo jokio termometrą, neturėjo nieką, susirado šitas temperatūras, kai geriausiai salą ir perdavinėja iš kartos į kartą šitą dalyką. Didžioji aludarių paslaptis visais laikais buvo apiniai. Ir kad šiandien drąsiai merktume ūsus į alų, kažkam reikėjo šimtmečius paplušėti.
Nuo seniau naudotų pelynų ir tulžies mužikui taip apkarsdavo ūsai, kad jų greičiau pačių atsisakydavo, bet alučio niekada. Alui matyt tiko ir kanapės, juk jos tolimos apinių giminaitės. Kas atvežė apinius į lietuviškas žemes, jau niekas neatseks. Bet šių augalų spurgos pažadino alų naujam gimimui. Jis pasidarė kvapnus, ilgai šviežias ir dabar maloniai karstelėjęs. Kuo apiniai geresni, tuo ir alus bus geresnis. Geriausiam alui spurgas imdavo iš labiausiai saulėtų vietų, paprastai pietinių kalvos pusių, nurinkus jas iš viršūnėlių su paskutiniais saulėtais spalio bučiniais. Jeigu jas džiovinant, koks lapelis paruduodavo, tokias reikėjo greitai mesti lauk. Likusias parošas kimšdavo į pagalvėles ir pasikišę savo po užpakaliais presuodavo. Dalį į pirtį šlakstimo vandeniu gaminti pasiimdavo, išeinant iš jos padus sudrėkindavo, kad neskilinėtų. Apinio stiebai taip pat nebuvo pamiršti. Kartu su kanapėmis ar dilgelėmis greitai į virves paversdavo. Tokios virvės dažnai mirkomos amžinomis patapdavo. Kiek sugebėjau išsiaiškinti, tai 1863 metais Dustos per atlaidų buvo trys vestuvės, dvi krikštynas ir ant šventoriaus gėrė Čižą Povilą alų. Tai kleboną amžinatilsį šūkė, kaip parodė šitas knygas, sakau, klebonė, tai kaip suprasti, sakau, kad šventoriaus alų gėrė. Bet aš žinokit, taip šypterėje, saka, nieka baisaus. Tai supratau, kad tas mūsų alus nėra toks jau baisus daiktas, kaip visi piešė. Baisiai brungų daiktų kaip mielas. Kaip atsiranda tokių gudruolių, saka, Ramūnai, duok mielių. Tai sakau, žinai, brangusis, sakau, galim šnekėti apie mano karabinų, galim šnekėti apie mano žmonų, bet apie mielės be šansų. Tai va, turiu tokį turtų, kad šaknis mielių yra ta pati, kas buvo pas tėtį, buvo pas senelį, buvo pas prosenelį. Nu, kaip principas toks. Misa, sudėjai apinius, atsineši mielas, tas rundelis, kaip mes vadinam, puodas, yra tas pats, kas buvo pas tėtį, buvo pas senelį. Jau pusėlai atsipjauni, sulaidi mison, išvaikščia alus, surenki mielas pačioj, praplauni šaltų vandeniu, supili atgal ten pačiam puodan ir peržegnai jis vėl padedi rūsin. Tai va, labai labai daug regeneracijų, bet šaknis mielių ta pati, kas buvo pas tėtį, pas senelį. Tai va, tai yra labai didelis turtas, tai netgi tėtė amžinatilsį namos dalaus yra, darydavo nedidelį partijų, sakydavo, reikia, kad mielas atsišviežintų. Vien žodžiu, ko Romą dabar darysim, činai, kad neusineštų šitą skylą. Tai va, šiaudų. Aha. Apie volą atryšėm. Aplink volą. Šiaudų surišėm, tai liniušti aplink volą. Aha. Kad prasikūštų gerai. Ai, kad neusikeštų tą skylą, ne? Ne, kad ne? Aha. Kišam volą. Ir į kubilą. Na. Užkišam tą skylą. Aha. Už šito skils dėsim į dugną. Ja, dabar pagaliok skirius sudėsim tu. A, tai va, iš tuos palaikyk. Už šitie yra vadinami pavolė. Juos ded irgi ant dugną. Iš juodas, ne, kaip sakant, medelė. Jis gaun alalis prieskonį, vienas dalyks.
ir pro juos, kaip sakant, pro tuos tarps gražiai sudėliot, irgi gerai bėgt atmys, neusikeš kubilą dugonis. Taip. Čia turėtų išeiti gerai. Visos procedūros turi būti atliekamos su meilu. Dabar supilim karštų vandenį užpilę. Vėl ką šiltą pabūt. Ja, valandą laiką gavau. Nes čia. Na va. Kai šiltą būtų. Na va, vėl šitą apglostamą būnam, kad šiltą ramybę pabūtų. Čia yra laukinių aviečių stiebai, miško aviečių stiebai. Jie naudojami alaus gamyboje, laukinių aviečių alaus gamyboje. Jų reikia prisiskinti nemažai, nes jie dedami kubilo dugne ir naudojami kaip filtras. Filtras nutekinti misai iš salyklo. Laukinių aviečių stiebai suteikia alui skonį, kvapą, aromatą aviečių, taip kad virtumėte aviečių arbatą iš aviečių stiebų. Šitie receptai yra labai seni, jie siekia 100 ir daugiau metų. Greta Vydmanto alaus restorano augęs teisybės medis uosis tapo tikra Panevėžio legenda. Ant šio nudžiūvusio medžio prikalta virš 3000 raktų. Juos pagal lietuviškas legendas kabina jaunavedžiai, miestelėnai, svečiai, tikėdamiesi pasisekimo ir jie nebūna nuvilti. Kaip ir greta vaišinamų aludario Vydmanto atkurtų senovinių šimoniškių gamintų aviečių alumi. Mano močiutė ir jos broliai buvo žymus medinų kaimo aludariai. 90 metais atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, močiutės brolis Steponas Šerelis nusprendė perduoti mūsų giminės alaus tradicijas, receptus ir paslaptis man. Ir pasikvietęs mane į savo sodybą, mokino mane virti alų. Kaip yra žinoma nuo seno, tiek raudonųjų dobilų žiedai, tiek miško aviečių stiebai suteikia ir gerųjų savybių. Raudonųjų dobilų žiedai nuo seno naudojami cholesterolį mažinti, kraujotakai gerinti. Miško aviečių stiebai, kaip žinoma nuo seno, yra natūralus aspirinas skystinantis kraują. Tad aš manau, ne veltui mūsų senoliai dėdavo į alų tiek raudonųjų dobilų žiedus, tiek laukinių aviečių stiebus, kad pagerintų visas gerasias alaus savybės. Restorane šeimininkas sukūrė ypatingą aurą. Čia sužinosite ir ant spinų, raktų, durų vyrių aptiktų deivių siluetų paslaptis. Interjerą puošia vertinga asočių kolekcija, skrupulingai sudėliota lentynose pagal griežtas senoliams žinomas taisykles. Aludaris alaus kokybė išgauti pasitelkė visas lietuviškos gamtos dovanas – miško avietes, pievų žiedus, tyra vandenį, išgaunama iš giluminio gręžinio Šventosios upės baseine. Pasakysi, taip yra.
čia yra Šiaurės Lietuva. Nu kaip yra Šiaurė, tai yra kas yra. Tai man ir pačiam širdinės gera, tai yra Šiaurės, mes randame Šiaurės karališkajam alaus krašte. Nes tikrai čia nuo senų senolių, kaip man dėdė pasakodavo, kiekvienas būdavo ūkininkai, jie turėdavo savo, pasidarydavo savo alaus ir eidavo talkom. Pas vieną nuveina, čia šieną pjaudavo, su dainom, su viskuo. Tai, sako, mes dabar pabaigėm talko, dabar einam pas Petrą. Nu, tas Petras sako, nu ką, tau patalkavojam dabar. Nu, viena alus skanesnis, kitas vėl, bet ten panašiai būdavo. Labai būdavo vaišingi žmonės. Ir tikrai čia, tai yra Pasvalio kraštas, visi vadinasi čia pasvaliečių. Jeigu tu šipsosis, tai yra alus bus skanus, jeigu ne, sakys, nu ką, tu sakysim, apie kubilus neapėjai, dainos nepadainavo ir sakysim, mano dabar jau įmonė yra. Ir apačioj, ir viduj, visi su muzika, jaunimas dirba, gražus jaunimas, ir aš jiem įskiepiau, vyrai, gražiai, eikit linksmai ir alus bus skanus. Tai yra pats natūraliausias dalykas. Nu, esu kilęs iš Šiaurės Lietuvos krašto, iš Pasvalio rajono, gimęs kaime. Nu ir kaip visada, kaimas Pasvalio krašte visą laiką turėdavo beveik kiekvieną sodybą alaus pasidarė. Nu, tas irgi neaplenkė ir mūsų šeimos. Nu, aš kiek atsimenu, dar lakstydavo mažas, tai senelis gyvas būdamas. Irgi jau darydavo, ten būdavo svirnas toks, įranga visavo tokį, kur matosi varus madaros paruošta ir tada jau ten būdavo darmo salus. Dabar ruošimės tekinti. Aha. Dengsim. Nu ir pasižiūrėsim, koks čia saldums išeis. Ne, ne. Kiek čia mums pritraukė. Ryte, dar prieš gaidžius, jau klibinamas volas. Mėsos rovelė vis garsiau srūva į kibirus. Kaip sakant, užpilam vieno, antro, trečio karto, tai vadinas pirmoks, antroks, trečioks. O dabar vėl čia pirmoks savo. Dabar tekinant galima ką tik gimusio alaus ir paragauti. Nors jis dar veikiau primena girą, bet yra labai skanus. Na, parodėk man. Prakoš prūsą dabar pyti. Kart, Rom. O, apynė. Nebereiks misą spilti. Ne, čia dabar sudėtingi dalykai buvo. Pareliškiai, kom jie yra garsus ir kom jie susiję su alum. Tai žinau, čia ir senelė jūsų gyveno ir iki šiol tas jūsų tradicijos šeima. Ar jūs palaikote jas? Taip, Dvareliškiai tai yra kaimas, nuo kurio prasidėjo. Senelis pradėjo gamybą būtent šiame kaime ir kaip ir perdavinėjo būtent va tėvukui,
po to tėvuką perdavė man tą estafetę, tai gaunasi, kad dvareliškis dėl to ir dvareliškio alaus pavadinimas kilęs ir automatiškai mes siejam natūralų kaimišką alų su dvareliškio pavadinimu. Jo, oficialiai nuo kada gaminė alų? Oficialiai mes gaminame nuo 1999 metų, birželio mėnesį. 19 dienos licencija turi. Ir kaip dabar, sakant, sekasi gaminti tą alų? Nu, kaip ir sekasi, gaminam, va, turim tris rušis. Stengiamės padaryti kažkokį tai naujovių. Populiariausias tai yra vis tiek mūsų tas senoviškas, be jokių priedų, tai yra dvareliškio alus, o šiaip. Ar gamina medaus alų, tamsų skrūdintos alikvą. Sekasi. Kaip ir visiems tikriausiai sekasi. Po biškį prie. Šiaip galėčiau pasakyti, kad yra aristokratas ir kaimietis ir miestietis. Visi nori paragauti ir įsitikyti, ko jis būdingas ir ko jis ypatingas. Tai taip, kad negalėčiau išskirti, kas jį geria. Kas jį geria? Nu, geria visi. Galvočiau, kad geria visi. Skanauja, ta prasme. Na, dabar, kaip sakant, pašnekėkim apie mielus. Mes juos dedam dėl to į miso, kad prasidėtų rūgims. Rūgims, kaip sakant, su mielam, viskas susiję yra. Dabar dėsim į kubilą. Dabar mes ant misos pirmutinės tuos užduosim rūgimą, miel sudėsim, kad pradėtų rūgti. Jau jau sukeltų. Ja, ir prieš į kubilą pilant. Dabar, kai jos užroks, jau tada spilsim į kubilą. Jau ant misos tada visos. Sunku patikėti, kad šis neišvaizdus gerojo grybo kilmės raugas užvaldys misą ir tol nepaleis savo darbo, kol neatliks savo užduoties. Grūdo cukrinio salo paversti šnekučiu. Aludaris žino, dabar jokie burtai nepadės. Kai alus rūksta, įsiviešpatauja tyla. Jeigu per aktyviai vyksta rūgimas, teks vėsinti. Tada misa rimsta ir bus apklota apkamšyta kaip karalienė. Net aludario pulso tvinksniai tuo metu susilygina su misos rūgimo tempu. Tyluma. Toje tylumoje pamažu gimsta alus. Nu, dabar bandysim užvyrėti, kaip sakant, šitos apinsgarys, kad pagardyti alalį, kad alus nesuskoptų, neužroktų, dedame apiniai. Tuos apins reik, kaip sakant, atvyrėt, a paskiau bus jo... Sukrėsim į kubilą. Į kubilą. Nu va, kaip gražiai, užvyrėsim, labai gerus. O, ir kvepi, ir kartus bus, kad vienu žodžiu nesuskoptų šitas alus, neužroktų. Nu, dabar supilsim į miso apinis. Nuoviro. Kad būtų kuo daugiau kartumo, kad alus, kaip sakant, šilto oro, vasaro ypač nesuroktų. Ir aplama apinė dezinfekuoja, kaip sakant, visko ir užkert kelių rūgimui. O čia prasideda tikri burtai. Apiniai alui, kaip katinui valerijonas, nuslopins alaus rūgimo veržlumą, bet tik tam, kad jį ragaujant alaus veržlumas peraugtų į žmogaus linksmumą. Esu kaimo vaikas, iš kaimo kilęs, tėvai buvo žemdirbėjai, tai
su kaimu vaikystė susaugęs. Na ir iki 20 metų su kaimu ryšiu nenutraukiau. Vėliau nutrūko ryšiai. Taigi iš tų metų, kai gyvenau kaime pas tėvus ir tėvai bendraudavo, aišku, su kaimynais, su giminėmis, tai alų darydavo. Na, darydavo kaip šventim paprastai. O šiaip stengdavas turėti ir ne tik tai šventim, bet jeigu ateina kaimynas, kaimyną pavaišinti. Tai buvo tik tradicija, bet ne taip, kad sėsti ir gerti, kol jėgų yra. Tai jokių būdų ne. Nes žmogui rūpėjo darbs visada, nepadaryti darbai dar. Tai tas alutis buvo toks liktai tarpininkas, liktai, nu, kad pavaišinti tą svečių ir išsiskirstyti ir vėl prie darbo grįžti. Alaus darykla Davra įsikūrusi nuostabioje Kruojos upės pakrantėje Pakruojyje. Pagrindinis alaus kokybės garantas vanduo yra išgaunamas iš nuosavo gręžinio. Mūsų alaus darykla yra šeimos verslo įmonė, šeimos alaus darykla. Jei dirbu aš, sūnus dirba žmona, turi dar du sūnus, irgi prikimba prie darbų. Ypatingai vasarą, kada padidėja darbų apimtis. O taip, kai pradėjau gaminti alų, gamindau medinėse kubiluose po 200 litrų alaus. Galėdavau į dieną pagaminti šiuo metu. Mūsų darykla taip pat yra nedidelė. Mes vienu kartu galim pagaminti 2 tonas alaus. Tai yra, nu, nedideli kiekiai. Bet kadangi pas mumis, kaip sakiau, šeiminė alaus darykla, dar turim kelias žmonės, tai mes prie to kiek ir apsistoję esam. Tai, pagal kas daugiau gaminti nenorim. Norim gaminti gerą alų, tikrą, kad būtų paklausus, o ne kiek alaus. Dabra, kuri visiškai yra neatsiejama nuo varniuko įvaizdžio. Kas tas varniukas, ta prasme, kaip jis atsirado vat, jūsų alaus įvaizdyje? Šitame krašte nuo senovės vykdavo varniukų medžioklės. Jose šaudydavo jaunus neskridančius varniukus, darydavo puotą, išvesdavo. O koks varniukų valgymas be alaus, tai mes buvome rėmėjai šitų švenčių ir sugalvojome padaryti jiem specialų alą, tamsų, ir pavadinom jį varniuką. Ir nuo tada tas pavadinimas ir prigyvė. Bet šiuo metu jau varniukų turbūt ne jokios yra uždraustas, ar ne? Jo, šiuo metu ne visiškai uždraustos, galimas tik selekcinės medžioklės, bet alus išliko. Alus išliko. Ir dabar jisai turbūt yra bene pas populiariausios iš mažų aludarių alaus, sakysim, rūšis Vilniuje. Nu jo, jūs teisingai sakote, pati populiariausia. Dėl to, kad jis yra išskirtinis, mes jį sukūrėme tokio savito, gero skonio ir kad būtų patrauklus skonio ir savybinis. Kaip prisimenu, pirmą kartą susimokėjus varniukų gaminate labai mažai buvo, ne? Jo. Pačioj pradžioj tai... 500 litrų. Taip padarydavom dėl švenčių, dėl parduotuvės savo, bet... O kaip dabar išgeria? Varniukų. Konkrečiai. Tikriausiai kokį 60% mūsų gaminamo alaus. Visos gamybos. Jo. Taip. Populiarus.
XIX amžiuje dar buvo gyvas paprotys pasigaminti pirmojo alaus iš tų metų miežių derliaus. Tai nebuvo paprastos kaimynų ir giminių vaišės. Šventės metu alumi apšlakstomos trobos durys, langai ir visos kertės, aukojama namų dievybėms. Alų šiai šventei darydavo ne įprastinį, bet apeiginį, kaip ir pabaigtuvių sambarį, 3-9. Šito alo darydavo, daleiskim, pakasinom, tai tik žmogus numirdavo ir tuoj kaimynas susiburdavo, kas padarė salo. Ir padarydavo labinę stipro, kad, kaip sakant, būtų pagerbt žmogus, bet viskas išeidavo per šito gerimėlį ir labinę stipro. Ir tikras žmonės nepasigerdavo ir palydėdavo jam žinatę. Alaus gamyba, kaip ir visas kitas šeimos sekretas, visada būdavo perduodamas iš kartos į kartą, dažniausiai vyriškąją liniją. Bet išlieka nemažai legendų ir apie aludarės moteris, verdančias alų ir iki šiol. Vienas iš aludarystės centrų Lietuvoje, aišku, yra Pakruojis. O šalia Pakruojo yra toks nuostabus Jovarų miestelis, kuriame yra du aludariai. O šiuo metu mes lankomės turbūt pas, pavadinkime taip, lietuviškų aludarių karalienę, Aldoną Udrienę. Netrukus mes ją ir pakalbinsim. Ponia Aldona, kaip prasidėjo jūsų visas verslas? Kaip jūs, būtent kaip moteris, nusprendėte į vyrų pasaulį lysti į alaus gamybą? Darė alų senelis Igna, Kazimieras Rutkauskas, gyvenęs Panevėžio rajone Dumavos kolūkį. Paskui tėvelis Ignas Rutkauskas Pasvalio rajone Rimkūnų kaime, kuris darydavo ir krikštynom, ir laidotuvim. Pats balų padarydavo, dar eidavo į laidotuvės gėdoti arba vestuvės atšokti. Nu tai va, ryžomės šitam verslui, pradėjom gaminti alų 1995 metais. Sakykime, neverdat, jūs tekinat alų? Tekinam. Senuoju to lietuviškų būdu? Tekinam senuoju lietuviškų būdu, kaimišką alų. Ir tas, kadangi mes vandenį užvyrinam, receptas yra pagal senelio receptą, kuris yra ištrauktas iš skrynios 130 metų senumo. Ir vyrinam vandenį, atvyrinam, ataušinam iki reikiamos temperatūros, paskui salinam. Salinimas išlaikomas tam tikrą procesą ir paskui yra tekinamas. Tekinama ir ataušinam iki tam tikro laipsnio ir rauginamas. Mūsų alaus gamybos procesas vyksta 2 paras. O taip, brandinimas 5 paras, visas išeina 7 paros, o galiojama laikas yra 20 parų. Tai va, reiškia, kad, nu... Galim sakyti, pavadinti, pas jūs yra pas tikriausias lietuviškas, gyvas, nefiltruotas, nepasterizuotas. Taip. Nenaudoja tokių konservantų, jokių fermentų, jokio cukraus, nieko nenaudoja. Nedonuojam, nei cukraus nededam, nieko. Mes turim tautinį paveldą ir kulinarinį paveldą, taip kad mes nenaudojam cukraus. O, pavyzdžiui, pamielės, pašnekėt, pas jūs mielės yra kažkokios jau nuo senų laikų išsilikusios, nuo senelių, nuo tėvų? Taip, mielės, aš prisimenu senelis anksčiau. Mielės, tai jeigu jis norėdavo išlaikyti nuo alaus iki alaus, jis alų darydavo gal per mėnesį kartą arba 2 kartus, tai jis mielės dėdavo į 3-litrinį stiklinį indą ir juos kasdavo po žemę. Ir paskui iškasdavo, anksčiau šaldytuvų tai nebuvo. O tėvas jau patupulėjo, jis jau mielės laikydavo leduose, žiemą prisigabindavo ledų, tuos ledus užkasdavo su pjuvenom ir tos iš tų pjuvenų atkasdavo vasarą tos pjuvenas ir ledus, jeigu reikia, kiek reiktų ledų, atsikasdavo ir žodžiu taip aušindavo. O alaus bačkas mesdavo į šulnį, nu leisdavo į šulnį per virvę. Tradiciškai. Tai va, kiek aš pamenu iš tėvų, iš senelių, ką jie anksčiau darydavo. Žmonės grįžti į gamtą.
Taip, žmonės grįžta į gamtą. Nes tu alaus atsigėrėjai ir pavalgėjai. Ta proga, kaip sakom. Pirma atsigėrėjai, o paskui jauti soti kad ir kartu pavalgėjai. Kai mano senelis sakydavo, išgėrė alaus, apsilaužė dantis, apčiurpų žvalgai. Jo. Tai tikras va. Gyvas alus su tikrom gyvom mėlėm. Tikrom gyvom mėlėm. Tikrai taip. Šaltas alus, balta pūta, kas išgėrė, tas pasiūta. Į sveikatą. Į sveikatą. Oi, kaip skanu, smetoniška alva. Nu, dabar kušims. Prašom. Na, koštuvis, tai jau čia alaus darybos pabaiga, kulminacija savotiška. Iš kubilo, iš rūgusio alo, koždavo į statinę, ir pavadinėms tas koštuvis. Na, tai koštuvis liktai tokia, irgi akcentas būdavo, prisimenu puikiai. Tai pasikvieč geriausią kaimyną, su kuriuo sugyvenas, kuris talkininkauja vienas kitam, iš kurių. Tai, o kartais būdavo ir pašaliukai, kurie mėgdavo, žinot. Na, gal jie neikė sveikatos netekimo, bet nu, mėgdavo išgerti, neprašyti ateidavo. Tai ne viena neišvarydavo, tokia jau mūsų tautoj matyti yra tolerancija su žmonėmis ir su gyvenimo būdas, kad neįžeis žmogaus, ne, kaip tai bebuvę. Na, iš tų silpnumą tokia, kur pats ateina ir nori išgerti truputėlį ten per dantį, prastai kalbant, pertemdavo, na, savotiškai, bet šiaip viešumai jau neįžeisdavo tų žmogaus. Na, o šita, tie geriausi kaimynai, tai jie, nu kaip, vienas kitą vaišina, vienas kitą pasikalba, bet irgi koštuvės tos neužtrukdavo tiek, kad darbas nukentėtų, kad nukentėtų kažkokie kiti interesai. O kad praeitų gražiai, išsiskirstyt gražiai, neužtrukt per ilgai ir tą lūtį jūs patinės jau su koš, su pilti ir tą volę vadinamą užkalt. Tai va, tai tokios tos koštuvės būdavo. Na, dabar, kaip sakant, jau alus... Senovėje alus piltas tik į storą sienę statines. Nes tokiose susikaupusi angliarūkštė neleisdavo alui ilgai perūkti. Tad ir volas turėjo didžiulę svarbą. Artėja ragautuvės. Tai dar ne didžioji šventė, tačiau premjera. Aludaris renkasi ištaigingesnį rūbą, žvilgterį į veidrodį, apeina stalą, nusikabina geriausią asotėlį. Lietai prileidžia putos. Tarp pirštų ją patrina pauosto. Gera bjaurybė iškošia pro dantis, lyg nenorėdamas išpaikinti savo kūdikio. Tada ąsotis lietai papildomas. Ir aludario jau laukia nemažiau atsakingas karčiamų kelias. Tikras lietuvis, nėra cukriuką nekiek dėti, nieko natūralus saus. Alaus gėrimas senovėje nebuvo dirbtinės linksmybės. Vien tai, kad šiam ritualui buvo naudoti ragai, apkaustyti žalvario ar sidabro žiedais išpuoštais mitologiniais simboliais, elnių, žalčių, vandens paukščio atvaizdais rodo jo svarbą. Senovės rašytojai įvardyja dievus, kurių garbiai būdavo daromas alus. Ragupatis, raugužemapatis, prugučis. Dievybės įvaizdžių susiformuoti turėjo įtakos ir žvėrių, ir mėnulio ragai. Žinoma, ir raugas, suteikiantis gėrimui stebuklingą galę prašnekinti kiekvieną.
Na, kiekvienam regionui, kaip sakant, alus yra skirtingas. Kupiškėnai vieno alų daro, panevežėčiai kito, pasvaliečiai dar kito, pakruietiški visai kitoniški. Na, biržiečiai irgi nenusileidžia, kaip sakant, irgi kitoniško alo. Ir tradicijas, kaip sakant, kiekvienam mieste yra kitoniškos. Ne vienodai išgeri ir ne vienodai darniuoji. Ir, kaip sakant, po šiai dieną stebinam vilniečius, kad mes esam tokie šnekučiai, neišnykstantys niekada. Šitam bar, kaip sakant, prekiaujam 12 rūšių alas. Visos rūšės skirtingos, yra iš Pasvalio, iš Pakruojo, iš Panevėžio, iš Biržų, iš tų kraštų, kur tikrai mok daryti gardo skano alo. Ir mūsų klientai, ne vien studentai, ne vien seniorai, bet yra ir dauguma užsieniečių, kurie irgi, kaip sakant, platin mūsų, kaip sakant, šito alos gėrimą tradicijais, vežioj po visą pasaulį, šnekos yra ne tik į Amerikos, ir, kaip sakant, užiūrį irgi žinome mes kaip šnekučiai, kaip pirmieji, kaip sakant, atnešė šitą gardų alalį į Vilnių ir ne tik į Vilnių.